Milijonieriaus kultūros ministro užuojautą centus skaičiuojantiems bibliotekininkams. Kita tema. Meningokokas ne tik nusinešė vaiko gyvybę, bet ir smogė visai Lietuvos sveikatos sistemai. Trečia tema. Dar viena jau nežinia kelinta teisinės neliečiamybės naikinimo procedūra Seime. Ar Seimo narys Ačas atsakys, tai kokia giliga serga profsąjungietis Vytautas? Va, esu mikrofoną atkišę. Nu, tik įdomu, kaip gyvenot. Nu. Prieš srovę antradienį, po žinių ir moterų laimės. Rėmėjas, Dr. Taiso Hustikum sirupas. Aš rekomenduoju Hustikum, kuris skystina gleivės ir lengvina atsikosėjimą. Hustikum, natūrali pagalba nuo bet kokio kosulio. Prieš vartodami vaistą pasitarkite su gydytoju ar vaistininku.